Pamokos tema – Jurgis Savickis – gyvenimas ir kūryba. Šiandien įsibėgėjus 21 amžiui, mes nesistebime pamatę kitokį žmogų. Kitaip apsirengusi, susišukavusi, kitokių pažiūrų ir taip toliau. Jau vien sąvoka kitoks labai neapibriešta. Bet svarbiausia, kad šiandien būti išskirtiniam nėra blogai, jeigu tai nepažeidžia įstatymų. Į kalėjimą niekas nesodins. Bet egzistavo laikas, kai būti kitokiu buvo pavojinga.